Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Pristatysiu Jums informaciją, kaip pateikti prašymą FR 0781 per mano VMI, norint mokesčio permoką įskaityti sodros įmokoms. Toliau FR 0781 formos prašymą grąžinti įskaityti mokesčio permoką vadinsiu prašymas FR 0781. Jeigu asmuo, tai yra juridinis ar fizinis, Valstybinėje mokesčių inspekcijoje turima mokesčio ar sumokėtų įmokų permoką, nori įskaityti sodros įmokoms sumokėti, gali pateikti prašymą FR 0781 per mano VMI. Pateiksiu pavyzdį, kaip turima permoka įskaityti sodros įmokoms. Prisijungę prie mano VMI, pradžios lange paspaudę permokos ir grąžinimai, matysite jūsų turimas permokas. Prašymo FR 0781 pildymui spauskite mygtuką susigrąžinti arba įskaityti. Atsivėrusiame mokesčių permokos grąžinimo įskaitymo lange skiltyje pasirinkite, palikite pažymėtą pildymo būdą, pasirenkant sumas iš sąrašo ir paspauskite pildyti. Prašymą pradėsite pildyti nuo apskaitos duomenų lango. Pažymėkite varnele permoką, kurią norėsite įskaityti sodros įmokoms ir paspauskite formuoti FR 0781 prašymą. Skirtuke bendri permokos skirtumo įmokos duomenys informacija užpildoma automatiškai pagal prieš tai atliktą permokų pasirinkimą. Spauskite įsaugoti ir tęsti. Prašymo FR 0781 pildymo lange permokos skirtumo įvedimas, nurodykite permokos grąžinimo įskaitymo pagrindą. Tai yra, dėl kokių priežasčių susidarė permoka. Paspauskite veiksmai ir pasirinkite redaguoti. Atsivėrus permokos skirtumo duomenų įvedimui, pasirinkite permokos grąžinimo įskaitymo pagrindą. Permokėjų sumą, kaip pateikta pavyzdyje, pasirinkite 3. Kitų VMI administruojamų mokesčių, baudų už administracinius nusižengimus, delspinigių, palūkanų permoka skirtumas. Šį pagrindo kodą pasirinkite ir tuo atveju, jeigu permoka yra susidariusi, pavyzdžiui, pateikus gyventojo pajamų mokesčio deklaraciją. Mokėjimo dokumento numeris, mokestinio laikotarpio pradžia ir pabaiga, bei prašoma grąžinti įskaityti sumą įkeliami automatiškai pagal apskaitos duomenis. Jeigu norite įskaityti mažesnę sumos dalį, tai laukelyje prašoma grąžinti įskaityti sumą, pakoreguokite sumą. Įsaugokite duomenis, paspaudę saugoti. Sugrįžus į permokos skirtumo įvedimas langą, paspauskite įsaugoti ir tęsti. Prašymo FR 0781 pildymo lange įmokos įvedimas, informacijos teikti nereikia. Spauskite įsaugoti ir tęsti. Tokius pačius veiksmus atlikite ir lange mokesčių įskaitymas. Atsivėrus mokesčių grąžinimui, spauskite pridėti. Mokesčių grąžinimo duomenų įvedimo lange pasirinkite gavėją grąžinimas sodrai. Kitų duomenų nenurodykite, jie įkeliami automatiškai, spauskite saugoti. Jei duomenys teisingi, spauskite įsaugoti ir tęsti. Prašymo FR 0781 pildymo lange pridedami dokumentai, pateikto pavyzdžio atveju, papildomų dokumentų pridėti nereikia. Spauskite įsaugoti ir tęsti. Dokumento patvirtinimo lange pateikiamas suformuotas prašymas pagal užpildytus duomenis. Peržiūrėkite, ar duomenys užpildyti teisingai ir spauskite patvirtinti. Suformuotą prašymą galite atsispausdinti arba parsisiųsti į savo įrenginį, paspaudę dešinėje pusėje esantį mygtuką spausdinti arba parsisiųsti. Pasitikrinti, ar tikrai jums pavyko pateikti prašymą, galite mano VMI pradžios lango skiltyje vykdomos paslaugos, kurią įskleitę ties užsakytą paslaugą matysite jos būseną vykdoma. Prašymo FR 0781 nagrinėjimas ir sprendimo priėmimas gali užtrukti iki 30 kalendorinių dienų po prašymo gavimo dienos. Tuo atveju, kai Valstybinės mokesčių inspekcijos darbuotojas paprašo pateikti papildomus dokumentus, 30 dienų terminas skaičiuojamas nuo kitos dienos po paprašytų dokumentų gavimo dienos. Svarbu paminėti, kad sodros įmokos bus laikomos padengtos tą dieną, kai Valstybinės mokesčių inspekcijos pervesta mokesčių ar sumokėtų įmokų permoka bus įskaityta į sodros biudžeto pajamų surenkamąją sąskaitą. Pateikta informacija parengta vadovaujantis nurodytais įstatymais ir poįstatyminiais teisės aktais. Visą aktualią informaciją
mokesčių klausimais galite rasti pasinaudoję šiais šaltiniais.